Для Бордюра. А ты не Бордюра, что мы? Я с улыбкой стикер шаг. Na va, jaunimo į tarpmiestinės varžybos Alytus Panemunės gatvė savo mašinom, entuziastai čia, kad mums nereikėtų sniego kapstyt, gremžt tai jie turbūt ištaškys šiandien visą sniegą. Gerai. O. Taip jau šitaip jaunimas hormonų audras gesina. Alaus su merginom išgertų. Dėcis. Į vartus pataikė, šaunuolis. Matys savo mašiną, ne tėvo važiuoja. Atsargiai. Apa, nepataikė viską. O, smaginasi gerai. Aba, pirmyn. Nu, merginas, jis vairuos dabar, taip. Aš galiu prabėgti, nes jis skaitysis. Skaitysis, skaitysis. Pimpiniai teisėjai. Labai rizikuoja gyvybę, geriau čia stokit. Ai, minkštė jūs, atsimušno jūs jau ką. Apsaugos. Apsaugos. Oi, traktoristas varo. Teisėjai vaikščiojo. Gerai, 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 teisėjas, kaip tik imam. Varžybų viršnykas. Plus 10. Taip, plus 10. Tai grįžta, ką pažiūrės, ai, nežinau, tai plus 10.